Labas vakaras, mėly žiūrovai. Su jumis laida Tai sportas. Per artimiausią laiką jums apžvelgsiu praėjusią savaitę sporto įvykius. Alytuje vyko miesto kanopalo čempionatas 2016. Jame dalyvavo ir dvi mūsų miesto komandos. Apie mūsų kanopolininkų pasiekimus sužinosite reportaže. Alytaus sporto rekreacijos centro baseine dvi dienas vyko Alytaus miesto kanopalo čempionatas 2016. Jame dalyvavo beveik 20 komandų net iš 4 šalių – Lenkijos, Rusijos, Ukrainos ir be abejo Lietuvos. Dalyviai varžėsi vyrų ir 18 kategorijose. Pastarojoje po atkaklių kovų trečią vietą užėmė Varšuvos Povyšlė pirmoji komanda. Sidabro medaliais džiaugiasi Varšuvos Povyšlė antroji komanda, o pirmąją vietą iškovojo šeimininkai Alytaus SRC kanopolininkai. Vyrų kategorijoje pusfinaliuose vyko dramatiškos kovos. Alytaus Alytus tik po pratesimo rezultatu 4-5 nusileido Novgorodo Forsaž komandai. Kovoje dėl trečiosios vietos alitiškiai rezultatu 2-3 turėjo pripažinti Kaniovo Set iš Lenkijos pranašumą, tad mūsiškiai turnyre užėmė garbingąją ketvirtąją vietą. Vyrų finale susirungė dvi Rusijos komandos – Maskvos Vežės ir Novgorodo Forsaž. Maskviečiai be jokio vargo susitvarkė su savo varžovais ir tapo šio čempionato nugalėtojais. Visus prizininkus apdovanojo miesto mero pavaduotoja Valė Gybienė ir čempionato organizatorius Lėsutis Dambrauskas. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Vilniuje įteikti apdovanojimai miestų ir rajonų savivaldybėms už indėlį Lietuvos sportą. Trečioje savivaldybių grupėje Alytus užėmė pirmąją vietą. Apie tai plačiau netrukus. Pasibaigus 2016 metų Lietuvos jaunučių sporto žaidynėms ir Lietuvos sporto vilčių žaidynėms, Vilniuje buvo išdalinti apdovanojimai ir padėkos už indėlį Lietuvos sportą miestų ir rajonų savivaldybėms, ugdymo centrų vadovams. Šiemet vykusiose Lietuvos jaunučių sporto žaidynėse dalyvavo beveik per 25 tūkstančių sportininkų. Per 350 Alytaus jaunųjų sportininkų atstovavo miestų 16 sporto šakų. Suvedus iškovotus taškus, Alytaus miestas pagal gyventojų skaičių trečioje savivaldybių grupėje aplinkė Kauno rajoną, Marijampolę ir Telšių rajoną, bei surinko virš 16 tūkstančių taškų ir iškovojo pirmąją vietą. Lietuvos jaunučių sporto žaidynių pagal sporto šakas kompleksinėje įskaitoje Alytaus sporto rekreacijos centras tarp Lietuvoje sporto mokyklų ir sporto ugdymo centrų, dziudo, mergaičių futbolo, berniukų rankinio sporto šakų užėmė antrąją vietą, o šaudymo sporto šakoje tapo pirmas. Alytaus sporto rekreacijos centro auklėtinėm Gabija Mankauskaitė treniruojama Kestučio Morgevičiaus, nugara plaukdama 100 metrų pasiekė Lietuvos jaunučių amžiaus grupės rekordą. 2016 metų Lietuvos sporto vilčių žaidynių sportininkų ugdymo centrų kompleksinė įskaita pagal sporto šakas viešosios įstaigos Žalėsis lankas Alytaus atstovai buvo nepralenkiami ir iškovojo pirmąją vietą. Žaliojo lanko vadovai Ugnius Tyminskas ir Inga Kizeliauskaitė buvo apdovanoti padėkos raštais ir taurė. Per iškilmes iškovotos taurės ir padėkos raštai buvo įteikti Alytaus miesto savivaldybės mero pavaduotojai Valė Gybienė, sporto rekreacijos skyriaus vedėjui Adomui Andrušaičiui, Alytaus sporto rekreacijos centro direktoriui Tomui Stupuriui ir jo pavaduotojui Arvidui Brazaičiui. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Alytaus SRC 2 Dzūkija Prienuose iškovojo dar vieną svarbią pergalę. Jie po atkaklios kovos palaužė Prienų komandą. Apie susitikimą plačiau sužinosite ekranuose. Vakar moksleivių krepšinio lygoje Alytaus SRC 2 Dzūkija paskutinėse pirmo rato rungtynėse išvykoje rezultatu 60-54 įveikė Prienų KKSC komandą. Pirmasis kėlinys prasidėjo taikliais prieniškių išpuoliais, po kurių šeimininkai pabėgo į priekį rezultatu 15-11. Antrąjį ketvirtį taip pat geriau pradėjo varžovai, tačiau po trenerio Karolio Marcinkevičius paprašytos minutės per traukėlės, alitiškai pradėjo demonstruoti kur kas geresnį žaidimą. Po antrojo kėlinio SRC 2 Dzūkija buvo vienu tašku priekyje 33-32. Trečiajame kėlinyje alitiškai žaidė savo būdingą greitą žaidimą, kurio dėka susikrovė 7 taškų pranašumą. Ketvirtasis kėlinys prasidėjo taikliu prieniškių dvitaškiu, bet į tai Justinas Švedas atsakė tritaškiu. Lemiamam kėlinyje daug kas nesikeitė ir Alytaus komanda iškovojo pergalę rezultatu 60-54. Alytiškių ekipoje rezultatyviausiai žaidė 16 taškų pelnęs Justinas Švedas, Deividas Tarvydas pridėjo 10 taškų, po 8 taškus surinko Povilas Paškevičius, Elonas Pašukevičius, Martynas Žemaitis bei Gediminas Buinickas. Pirmame rate Alytaus komanda iškovojo 5 pergalės ir patyrė vieną pralaimėjimą. Po 2 savaičių prasidės antrojo rato varžybos, kuriuose Alytiškiai išvykoje susitiks su Kaišiadorių komanda. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Alytaus Dzūkijos išvyka į Klaipėdą buvo bevaisė. Krepšininkai tik rungtynių pabaigoje nusileido Neptūno komandai. Apie rungtynių rezultatą sužinosite reportaže.
Šeštadienio išvyka į Uostamiestį Alytaus Dzūkijai pasibaigė nesėkme. Jie rezultatu 64-58 nusileido Klaipėdos Neptūno komandai. Rungtynės prasidėjo šeimininkų spurtu 7-0. Alytiškiai nenuleido rankų ir bandė kabintis į žaidimą. Po Andrejaus Urlipo paprašytos minutės pertraukėlės Paulius Danisevičius mėgė 2 iš eilės tolimus metimus ir apkarpė deficitą. Sužaidus pirmąjį kėlinį Alytaus komanda atsilikinėjo 21-17. Antrojo ketvirčio pradžioje Dzūkijai pavyko pirmą kartą įsiveržti į priekį 21-23. Alytiškiai demonstravo įspūdingą puolimą ir pavyzdinę gynybą, kurios dėka po 2 kėlinių Alytaus Dzūkija pirmavo 33-40. Po ilgosios pertraukos Alytaus klubas nemažino apsukų ir diktavo sąlygas varžovams aikštelėje. Trečiojo ketvirčio viduryje Alytiškiam buvo pavykę įgyti rekordišką 9 taškų pranašumą. Tačiau pasibaigus trečiajam kėliniui komandas atsiskyrė vos 3 taškai 48-51. Ketvirtasis kėlinys prasidėjo apylygiai. Tačiau po Dainiaus Adomaičio paprašytos minutės pertraukėlės Neptūnas spurtavo 8-0 ir išsiveržė į priekį 56-53. Per likusias 5 paskutinio kėlinio minutės klaipėdiečiai tik didino savo pranašumą ir iškovojo pergalę rezultatu 64-58. Dzūkijos gretose rezultatyviausi buvo Alejandro Hernandezas pelnęs 11 taškų, Karolis Gušikas surinko 10 taškų, Aleksandras Kaširovas pridėjęs 9 taškus. Neptūno gretose išsiskyrė Mindaugas Girdžiūnas pelnęs 14 taškų, Omarija Johnsonas pridėjęs 13 taškų, bei Jimmy Baronas įmetęs 10 taškų. Sekančias namų rungtynės Alytaus Dzūkija žais gruodžio 5 dieną, 19 valandą su Kauno Žalgirio komanda. Marius Žagunevičius, Dzūkijos televizija. Savaitgalį Alytaus Varsa Stronglasas pradėjo kovas Lietuvos rankinio federacijos taurės varžybose. Po ilgos pertraukos alytiškiams nepavyko peržengti pirmojo barjero. Apie varžybas plačiau sužinosite netrukus. Šeštadienį Kauno halėje vyko pirmosios Lietuvos rankinio federacijos taurės varžybos, kuriuose susitiko Alytaus Varsa Stronglasas ir Kauno Granitas Karys. Mūsiškiai po pirmojo kėlinio atsilikinėjo minimaliai 15-14. Tačiau po pertraukos tik padidino skirtumą ir pralaimėjo rungtynės rezultatu 30-23. Atsakomosiose rungtynėse vakar Alytaus Varsa Stronglasas taip pat susitiko su Kauno Granito Kariu, kuriuose reikėjo pergalės 8 įvarčių skirtumu, kad alytiškiai patektų į kitą etapą. Tačiau Alytaus rankininkai iškovojo pergalę rezultatu 26-25, be to buvo maža ir Varsa Stronglasas nepateko į tolimesnį Lietuvos rankinio federacijos taurės etapą. Alytaus Varsa Stronglasas komandoje rezultatyviausiai žaidė. Gintautas Adamkevičius ir Žygimantas Micevičius pelnė po 5 įvarčius, 4 įmetė Irmantas Asakavičius, po 3 įvarčius pelnė Aurelijus Sabonis, Remigijus Šepulis ir Lukas Feoktistovas. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Savaitgalį Alytaus prekyba parama tinklininkė sužaidė 2 rungtynes. Jos pajuto pergalės ir pralaimėjimo skoniai. Plačiau apie varžybą sužinosite ekranuose. Alytaus prekyba parama tinklininkė savaitgalį sužaidė 2 Baltijos lygos moterų tinklinio čempionato varžybas. Jų priešininkėmis tapo 2 Latvijos sostinės lygos komandos. Šeštadienį alytiškė savo aikštelėje priėmė Rygos SK Babitė merginas. Mūsiškis po labai atkaklios kovos, kurioje prireikė 5 setų iškovojo pergalę rezultatu 3-2. Sekmadienį Alytaus prekybos paramos laukė Rygos RSU MVS tinklininkės. Pirmąjį setą alytiškis pradėjo užtikrintai ir jį laimėjo rezultatu 25-20. Antrasis setas prasidėjo rygiečių išpuoliais, po kurių Alytaus komandos merginos nesugebėjo atsitiesti ir pralaimėjo 18-25. Trečiajame sete varžovė su mūsiškiniu susitvarkė be jokio vargo, kuris pasibaigė rezultatu 10-25. Ketvirtajame sete alytiškiams pritrūko jėgų ir jį pralaimėjo 16-25. Po rungtynių pakalbinta Alytaus prekyba parama komandos kapitonė Tautvilė Grinkevičiūtė teigia, kad pagrindinė pralaimėtų rungtynių priežastis buvo per anksti patikėta pergalė, bei prisidėjęs praėjusių rungtynių nuovargis. Sužaidėm varžybas, laimėjom pirmą setą, galbūt per anksti patikėjom pergalę. Kita komanda užsikabino, neleido mums daryti savo taškų. Čia, manau, ir buvo vienintelė priežastis, kodėl mes šiandien pralošėm. Be abejo, vakar žaidėm netgi 5 setus, žaidėm daugiau negu 2 valandas, taip visos pavargom, bet vakar pergalė buvo saldi, laimėjom 3-2, manau, reikia ir už ją pasidžiaugti. Kapitonė pridūrė, kad komandos žaidime dar trūksta stabilumo. Pas mus labai komandoje, manau, nėra stabilumo pirmiausia, tai kai turėsim stabilumą, turėsim gerą priėmimą, tada galėsim daryti savo taškus.
ir manau bus rezultatai. Sekančias rungtynės Alytiškiai žais gruodžio 3 dieną Estijoje su Fanų Lavorų FK komanda. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Tai tiek sporto naujienų šį vakarą. Laidos įrašą galite rasti portale Dzūkija Info. Atsisveikinu su jumis iki kito pirmadienio, brangų žiūrovai.